aišku, tada. Sesikė mano, čia vyresnė sesuo. Mes jau per karą pirmąjį, nu jau tėvai, mūsų vaikais pabėgom į Maskvą. Pabėgom jau, kaip sako, nuo karo pavojos, tarytum ar ką, pabėgom. Na ir paskiau jau Maskvoj 4 metus maždaug gyveno. Ir paskui, jau, žinoma, panoro tėvai jau grįžti vėl į Lietuvą, bet tada Vokietijas dar valdė Lietuvą, o čia jau mes į Maskvą ir Rusiją gyvenom. Na ir kai tik tai žadėjom, jau paskui tėvas gavo, jau pasistengė gauti tarnybą Lietuvoj, ir jis vienas pat išvažiavo, nu, jau pavyko, tai jam valdymai davė Lietuvą. Tai dar ne Lietuva, tik tai ties Minsku, Berezina tokia buvo. Ir paskui žadėjo, mes jau paskui tėvą ir išvažiuoju taip pat jau į Lietuvą. Ir kad tik tai, kaip keista, maža, keista, visiškai nieko bendra su mūsų gyvenimu, kaip sakoma, neturis įvykis, Vokietijų pasiuntinys Maskvoje buvo nužudytas. Nu, čia taip išėjo, kad reiškia, mes neišvažiavom ir Tumas, atiesa, Tumas, va, tas garsusis rašytojas, organizavo vaikų vežimą į Lietuvą. Nors jis buvo ta siena, čia vokiečiai, čia rusai, per tą sieną gavo leidimą ir Maskva išleido vaikus. Tiesa, vaikai buvo prieglauda lietuvių Maskvoje. Maskvoj prieglauda, tai Tumas jau, kaip įtakingas žmogus, jis iš rusų gavo leidimą ir iš vokiečių okupanto, kad lietuvių vaikus tą prieglaudą į Lietuvą galėtų grįžti. Jau. Nu ir mūsų mama jau patyrusi apie tą prieglaudą, ten, tam pačiam kieme net buvo ta prieglauda, kur mes gyvenom, tai jinai mūsų vaikus įrašė į tą prieglaudą sąrašą, jau, tai į būlitą, kurią važiuos į Lietuvą, o jį pati paskui man žadėjo paskui atvažiuoti jau, paskui mūsų jau pasiimti, mūsų jau vaikus ir pas tėvą nusivežti. Nu ir kai tik tai išleido mūsų tai įrašė, paskui Tumas mūsų ir atvežė jau vaikus į Vilnių, nu, o paskui, o mama vėl, kad čia buvo, kad sieną jau užtrenkė, kad jie mūsų nebegalėjo pasiimti. Atėsų, kai sakiau, nužudė tą jau pasiuntinį, tai uždarė sieną ir jie nebegalėjo jau atvažiuoti jau į Lietuvą. Ir paskui Tumas atvežė mūsų į Vilnių atvežęs, pamatė, kad čia jau mes be reikalo
badas buvo Vilniuje tuo laiku, karo metu badas, tai paskui jisai nutarė, Tumas Vaigardas būrelį vaikų iš tuos prieglaudas išvežti į Žemaičius į kaimą. Sedoj sustojo ir buvo sekmadienis, jisai laikė mišes ir paskui pamokslą jau sakė. Ir, bet vaikus, mūsų vaikus jau iš bažnyčios, kad mes negirdėtumėm, ką jis sakys per pamoklą. O jis per pamoklą pasakė, Žemaičiai jau ten, mėly žmonės, kas galit priimkit mažus vaikus, čia mes iš Rusijos Alkanos pat vežėm vaikus lietuvikus, kad jūs kas norit paimti. Na, dažkai, ateinėjau, po to pamokslo, sakau, mūsų išvarė, išvažinėt, kad negirdėtų, ką jis kalbės, paskui ateinėjau į Klebonyje jau. Mes suvedamas klevonėje ir ateina jau žmonės myli rinkti vaikus jau, kai jis pasigelbė. Nu jau atėjo tokia mackienė jau, visus metus paskui gyvensime mes pas ją. Žemaičių, nu ir mane parinko jau, nu už pėmenuką jau, reiškia, jau parinko mane. O mano sesuo buvo dar 4 metų tik tai jau, kartu jau. Viena buvo didesnė, o kita 4 metų. Tai paskui, kai jį mane parinko tą jau mackienę, tai aš jau pasakiau jai sąlygą, jau tai jokingai. Sakau, ne, sakau, bet tos mašykės, sakau, aš niekur neįsiu, sakau. Jeigu jūs paimsite tą mašykę jau 4 metų, jau, tai sakau, tada eisiu. Nu, tai štai jai įspūdį padarė, kad jau čia vaikas, toks jau mantras, kad jau tai sąlygą jai pasatė ir jį paėmė kartu į tą jau Joana, jo, jis vardas Janina, jie paėmė jį. Ir mes kartu paskui tą visus metus jau gyvenom. Na tai paskui už metų tik tai mūsų mama jau atėjo pėsčia, net traukinių tada nebuvo, karo ten Bermontininko karai buvo. Tai pėsčia su savo seserimi iš kur čia, iš Šiaulių iki Žemaičių, iki Mažeikio, iki Sedos jėjo pėsčios. Ir mūsų surado tik tai ir tada jau parvežė jau į Kauną ir tada jau prasidėjo mūsų jau Kauno toks jau pastovus gyvenimas, gimnaziją ėmėjau lankyti. Jau aš pats jau matyti linkęs buvau į muziką, net ir tėvai ten nelabai, ten, kaip sako, domėjasi manimi. Ir aš, kai tik tai vieną jau gražią dieną, kai niekaip jau gyvenome, pamačiau skelbimą, kad atsidaro muzikos kursai, bet ne lietuvių, bet balgudžių draugija atsidaro muzikos kursus. Nu ir aš tuoj susidomėjau. Ir jau prašiau jau tėvų, kad mane leistų mokytis. Nu, kai, bet ten sutiko jau, mama mūsų labiausiai tvarkė, sutiko jau, kad aš eičiau, bet ten reikėjo mokėti jau brangiau ar ką. Tai paskui vis dėlto jau ir kaip čia. Atšaukė mane mama iš tų kursų, bet man paskui matyti labai ilgėjausi muzikos. Ir kai tik tai toks muzikas Matiukas buvo direktorius, kurį laiką tos koncertorijos Kauna Matiuką, bet kartu mes gimnazijos mokėmės su juo, tai jau buvo. Tai jis jau pats buvo įstojęs į smuiko. Į muzikos mokyklą buvo įstojęs. Nu, ja, neužmaru, gal jis smuiko, bet žodžiu, į muziko mokyklą. Ir jis man patarė, sako, mokytis, sako, kad noris tokį į Naujalio muzikos mokyklą valstybinę. Gimnaziją, tai tada jau tokia buvo natūralus kelias
jeigu baigi gimnaziją, tai reikia eiti į universitetą. Jau, šitai jau kažkaip ypač aš nelabai tikėjausi iš muzikos dar pradžioje. Žinot, smuiką, kai aš grojau, ten paskui pasirodysi nelabai segė, tai gerai, kad aš čia kažkaip jau radau tą gabumą, kad kūrybį, kad aš kompozitorius galiu būti. Galbūt arba pasidariau, tai tada jau man muzika, ta sritis jau pasidarė viršus, nu ir labai gerai, kad pasidarė, kad viršus, nes aš jau pasidariau muzikos jau dėstytojų konservatorijoje, mokykloje, o šitie čia buvo man baisiai lengvas ir malonus darbas. Viena, kad nereikia kasdien eiti, tai tik per savaitę dažniausiai tik tai reikėdavo eiti. Pirmadienį, ketvirtadienį dažniausiai tai būdavo, tai laiko būdavo jau reiškia tada savo namį čia kūrybą užsiimti. Tai labai buvau patenkintas, kad reiškia ta muzika jau man pasidarė profesiją. Ir, o universitetą, sakau, įstojau. Ir dėl to, kad jau kažkaip toks, kaip visi tada mano draugai, mokiniai, jie baigė gimnaziją, tai pirmas kelias į universitetą reikia. O aš labai mėgau istoriją pasaulinę. Ir dabar mėgstu baisiai, labai nepaprastai mėgimiausia. Tai kai aš tą mėgau pasaulinę istoriją, tai aš kai tik tai jau su noru įstojau šalia muzikos. Į muziką kartu į universitetą. Tai pradžioje, aišku, universitete. Kadangi ten nebuvo griežto režimo, žinot, ten buvo tokia laisva, kada nori lankai, kada nori nelankai, ten niekas netikrinė, niekam nerūpė, tik tai egzaminai būdavo. Nu, tai paskui man universitetą retai reikėdavo vaikščioti, tai aš to labiau jau nebijojau įstoti universitetą, kad jisai man jau visą laiką neužims, jau užtenka man ir muzikai laiko, arba muzikai daugiau jau skiriama. Nu, tai sako, tada tie du dalykai, taip, kurį laiką jau paraleliai maždaug ėjo universitetas. Na, bet tik tai tiek sakau, nes universitete aš tik tai lankydavau tokias paskaitas, kurie man patikdavo. Ten atsimenu, renesanso gadynė man labai patiko. Ir dar Karsavinas, jis buvo garsus profesorius. Jis tai buvo iš Rusijos atvykęs, bet labai, labai buvo kilnus ir labai, nu, gal pasaulinis, gal ne pasaulinis, labai žymus. Man toks kardelis girdėjo, turbūt Lietuvos žinių redaktorius buvo Smetonos laikais, neteko girdėjo tokio. Ką? Tik girdėjo. Nu, žodžiu, buvo žymus, jeigu didžiausias dienraštis jau buvo jis redaktorius, jau kardelis, o jo žmona tai taip pat garsi buvo, kardelinė. Lietuvoje jau žymiausia ar solistė operos, į koloratūrą, tokį gražų balsą turėjo, Traviata, Violeta, ar ten Minijon, kur koloratūrinės tos damos, tai jinai dainuodavo tą kardelienę. Jau jis pats jau buvo daug vyresnis už mane jau, tas kardelis, o jis dar užsirašė dainas iš savo senelio net. Tai reiškia, tu 100 metų devynioliktam amžiaus vidurinį išeina, ar kaip ten jau. Ir labai vertingas, senas vertingas liaudės dainas tas buvo užrašęs jau jo senelis, ir kardelis įsirašė iš jo. Arba jau, gal ir užrašė, tiesiog jis gal tik tai senelis tik tai dainavo, bet nebuvo užrašęs, o jis turbūt užrašė kardelis. Tai paskui jisai man davė tas liaudės dainas kardelis. Tas ypatingai pajutau, kad labai vertingus. Ir paskui aš panaudojau kvartetų, tą, kuris toks mano gal populiariausias kūrinys. Bet tik tai tiek aš jau netaip jau citavau, tik tai, žinot, kaip paprastai. Tada jinai išrašai ten, kaip temą įlipini. Aš taip jau kažkaip labai jau, kaip sako, mandriai. Ten jau ta tema tik tai akstinas yra jau. Akstinas tada jinai jau tema, jau tema paskui aš jau maždaug jau. Taip jau kuriu, kaip jau reikalinga pagal sonatos formą ir dėsnius. Tai jau tą prasme aš jau naudoju su liaudės kūryba. Gruodis ypatinka visada jau, kai mokėmės pas jį, tai jis visi jau taip sakydavo, kad naudokite, nesaudokite, bet sako, dabėkite, sako, liaudės kūryba mūsų, sako, vertingiausiai Europoje, sako, nes sako, mes jeigu norim biškai kom nors pasirodyti, jau, kaip sako, jau Europoje ar kaip, tai sako, tik tai su savo liaudės kūryba turtinga
ne vien tik tai citatomis, bet reiškia, iš visai patys jau rašyti turim lietuviškai, o ne tarptautinę kalbą. Tai taip pat jau jisai mėgo vis mums patarti, kartu jau ir Gruodis jau labai žymus tuo savo kūrybą, kad labai lietuviškai jo. Taip jau ne vienas kubis iš lietuvių, taip jau nuoširdė dvasios atveju net nemokėjo rašyti lietuviškai kaip Gruodis. Kad tik tai jau nebuvo sukurta fortepijono sonata gana sėkminga, net ir spaudoj buvo paminėta, o paskiau jau sukūrėjau orkestrinį kūrinį variacijas. Oi Bernuži, Bernuži, šokiratas su merguzėjo, tai reiškia, žiūrėjau, pagal liaudės temą tokia variacijas buvo sukūręs, tai jau Gruodžiui. Nu, tai sakau, tai už šitą kūrinį, jau kai tik tai tą diplomą, diplomas jau skaitės, buvo gautas. O tiesa, pirmas diplomas tai už sonato jau tada, skaitė tada muzikos mokyklos lygyje, o paskui jau konservatorijos lygyje, tai paskui jau tą simfonijos variacijos buvo sukūręs. To šitaip jau maždaug diplomai buvo du, vienas už. Už žemesnį rangą, kitas už konservatorijos rangą. Na, bet, nu, ir tada jau, žinoma, jau, kaip jau, kaip po gabo jau pripažino, tai švietimo ministerija davė stipendiją į Paryžių studijuoti. Tai ten buvo man galbūt maloniausias laikas tas, kad jau pagyvenau jau Europos kultūros centre jau. Ten viską lankėm ir operas, ir simfonijos koncertas, ir paskui kelionės turistinės dariau į Italiją, į pietų Prancūziją. Taip, žodžiu, jau tokie buvo laimingi metai jau kada. Nu, tai ten buvo moteris labai talentinga, kokį dėstį kompoziciją, Boulanger pavardė, Mademoiselle Boulanger. Pasėjo, paskui toks buvo jau sen, tiesiog ta Boulanger jau tokia, kad ir moteris, bet labai buvo jau tokia gudri, mandra, net beveik jau ne, mūsų kartais apleido dažnai jau mūsų tą muzikos mokyklą, važiuodavo tai į Londoną, tai į Londoną. Ar kitur, į Ameriką net važiuodavo jau privačiai studentus ten jau tokius turtingus mokyti. Tai aš Boulanger tokia buvau, bet jis naudingai pasinaudos neturi, kai taip jau tokia per daug vėjinė mandra jau mum atrodė jau. Nu, taigi, paskui buvo, užmaršau, tai senas kompozitorius, bet užmaršau dar biškai pavadą ant greitųjų, bet jis jau beveik mažai dėstė, mažai ir įdomus buvo. Pastavėjo Boulanger, mes turėjom studijuoti. Bet sako, ten nebuvo man taip pat toks įspūdis, kad ne tiek mum tą Boulanger, tai nu, kad nors, kaip sako, naudos davė, kiek at Paryžiaus kultūros didysis gyvenimas. Ai, kaip sakiau, lankėm koncertus, operas, kokios nebuvo žymės, ėjo to laiku.
Paryžiuje, ten, daleiskim, Štrausas, Salome, taip jau tokia pasaulinė garsa buvo. Paryžius tada jau skaitės tekstą, jau baig muzikos centras jau Europoje. Bet tai taip konkrečiai, tai ten kažkaip jau ypatingai, tai, kad ten ypatingas būtų centras kažkoks stebuklingas, tai nieko visai mums netrodė, buvo taip pat taip lyg tarytum natūralus, natūralia eiga. Ir didelio to ypatingo modernizmo net nejutome. Nu, bet tokie rašėm, kiekvienas tai kai ką patinka, kiti, kurie jo linkė moderniškiau, tai rašė moderniškiau, o kai taip, Račiūnas tai įsibaiko, ne kaip klasikas rašė jau, ne, visai nebuvo linkęs į modernizmą. Mes parašom, bet mes patys kažkaip nesidomėm, kad jau ten būtinai kas skambėtų, būtinai kas darytų. Tai taip dažiausiai būdavo taip, kad kitas iki parašyti buvo ir stovėdavo pas mus pačius. Nu, mūsų čia parėjo, kad jau nemokėjom gal jau aktyviai veikti jau. Nu, bet to sako, čia tas laikas toks jau buvo permaidingas, čia jau buvo Lietuva, paskui čia staiga Vokiečiai, čia vėl uždaryta, taip jau, žodžiu, kažkaip taip jau tas gyvenimas toks buvo ne visai tvarkingas, muzikinis tuo laiku. O bendrai, man tai, žinot, kaip jau visada įprastai, dabar įprasta, kad jau pianistai, žinot, vis tiek domisi pasauliniais kūriniais. Tai kaip tas, na, Beethovenas, Mozartas, ta Mozartas dusik, sako, ką aš tada noriu sakyti, dar vieną. Nu, žiūrėjau, taigi, tai tie jau visą laiką dominuoja, jeigu koncertai būna, tai žiūrėk, programose dominuoja šitie jau pasauliniai. Ir tai dar ne visi pasauliniai, bet tie patys didieji klasikai. Tai šitie jau visi pianistai koncertuoja, tai beveik šitokius kūrinius. Tai čia, sako, į dabar taip yra, į tada jau buvo. Kad jau taip savietiniais, jau kažkaip, na, savaime, aišku, jau net mums patiems, jog tokį ten išgirsti Chopiną, ar išgirsti Listo kokias nors nuostabus kūrinius, didžiausias malonumas. O jeigu kokie nors, kad ir lietuviški, galbūt jie taip netokie skambus, netokie kartai per daug mandaros parašyti, ir kažkaip netaip traukia, kaip kad kartais tie pasauliniai. Tai va, tokia būklė yra, kaip ir žmonės. Ir koncertus eina taip pat jau, jeigu tik tai kokia Chopiną groja, tai publikos pilna yra, o jeigu ten jau koks lietuvis padaro koncertų, tai jau šitą tik eina jau tokie, kurie mėgėjama saviškai. Žinot, aš taip kažkaip mažiau garašiau, jo taip jau buvo užmaštau jau. Kažkaip jau man kiti netitarė, kad aš turbūt jau nerašau dėl to, kad tarybams nedoriu rašyti, bet aš dažniausiai jau paskui kažkaip jau, nukrito tas bendras judėjimas, sąjūdis arba toks susidegimas jau kūrybinis, tai viską jau biškai atrodo. Buvo jau toks savočkas kritimas jau, kūrybintis į mūsų, iš dalies ir paties gyvenimą. Taigi. Mat, aš labai matinai jau skambino, mato visai rėjas. Thank you.
jam visą tai jau rūmus. Kur jis tas nuvedė nemalonus. Nu tai čia jau galima atsistot? Galima, galima. Taigi kažkaip jau aš viską į praeitį palikau jau. Taip, na, gerai.